Ten, kur skrisi, turėtų irgi būti daug kaukolių. Visgi juk Pietų Amerika, ne? Labas vakaras, ponai ir ponios. Šiandien jūsų labai netrukdysiu. Aš irgi pasistengsiu labai šiandien neišsiplėsti, nes visgi vakaras, o diena buvo gan intensyvi prie kompiuterio. Tai žiūrėjau ir bilietus, ir automobilį, ir Renaldas ispaniškai ten su visais irgi četino, rašinėjo. Žodžiu, šiandien buvo gan intensyvus darbas, bet panašu, kad darbas atvedė prie galutinių vaisių ir mes turim bilietus. Ding, ding! Dabar turėtų kažkokios pamporos užgroti. Taip. Tai, kad atsausant popierus gal nerodyti, parodysiu, kaip atrodo tai ant žemėlapio, iš kur ir kaip skrisim. Taip, tai skrydis nei trumpas, nei ilgas. 13643 km. Čia skrydis į priekį. Iš Vilniaus į Frankfurtą, iš Frankfurto į San Paulo, Brazilijoje. Dar pasitikrinu, ar tikrai. Jo, San Paulo. Ir iš San Paulo į Santiago. Tai šitas skrydis ilgasis, jei neklystų, 12-13 valandų. Šitas porą valandų, šitas 4 valandos. Ir išskridimas yra labai gražią dieną, vasario 16. Vasario 16, 15 valandą 10 minučių. Jeigu tikiuosi, neatšauks skrydžių ir viskas bus pagal planą, lėktuvas turėtų atsiplėšti nuo Lietuvos žemės. Ir 17 dieną, 10 valandą ryto, turėčiau nusileisti Čilį. Toks gan netrumpas skrydis, o atgal labai panašu, tiesiog skrendu atgal iš to pačio oro uosto Santiago į Buenos Aires. Į Buenos Aires, Argentiną ir iš ten vėl į Frankfurtą. Tai irgi 12-13 valandų ilgas skrydis ir į Vilnių. Į Vilnių aš parsigabensiu gegužės 12 dieną. Gegužės 11 dieną išskrendu, o 12 atskrendu. Ir tada visai ne už kalnų vasarėlė, tuts, judesys, karantinai priboti, žmonės laukia. Nu, čia tokia vizija, čia vizija. Neteiskit manęs. Tai taip, pačioje Čilėje prabūsiu 83 dienas. Galima prabūti iki 90 dienų visiškai be jokių apribojimų. Tai kad tokį saugiklį 7 dienas, nes niekad nežinai, šaus gal skrydžius atgal skrendant, tai reikės gal pirktis vietoj, nu, neduok dieve, nesinorėtų ištaškyti veltui šitos sumos, nes bilietai kainavo pirmin atgal 1000, čia popieriaus rašo 5. 1005 eurai, bet šiaip sumokėjau 1011 eurų pirmin atgal. Per Tickets LT, per Kiwi skenavau, per Skyscanner skenavau, per Google, dabar Google šiaip irgi neblogai išdirbo savo, ta prasme, galimybę surasti bilietus. Google tiesiog Tickets. Bet Skyscanneris išfiltravo, kad va, per Tickets LT yra optimaliausias bilietas. Visokiausia šiaip buvo ir po net 8500, šiaip šitą pirkau už 9500, bet ten eidė tolyn, next, denakti kažkokią dar papildomį mokesčiai, bam, tai realiai apie 50-60 eurų prisidėjo, tai va, todėl gavos truputį su 1000 eurų. O šiaip buvo, sakau, ir po 8,5, bet labai įvairiai, vieni ten labai ilgi persėdimai, vos ne po parą laiko. Šiaip kas nėra, man ten tragedija, bet kai galvoju, kad tau reikės koronos testo ir kaip jisai tenais paskui skaitysis, nesiskaitys, kai tu ten ilgai prabūsi tam oro uoste, gal į valandas netilpsiu. Nu žodžiu, tai
Paskui irgi kiti, kur tipo ilgas persėdimas, ilgas laukimas, bet tu turi iš vieno oro uosto nusigauti į kitą oro uostą. Nu tai irgi tokie niuansai, nepatogumai, kur nu, nesinori. Jau geriau ramiai sėdi, skrendi, eini su kuprinė ir daugiau nieko nedarai. Tai, nu tai, va, gavos, kad 9,50 plus ten daugiau tų visokiausių mokesčių atsirado ir 1011 eurų, nu, tiek nuskaičiavo nuo manęs. Į priekį pilnai skrendu su Lufthansa bendrove, o... Ai, ir dar paskutinis skrydis, iš viso 1, 2, 3, 3 lėktuvai, 2 persėdimai, atgal taip pat. Tik tais pirmas, antras Lufthansa ir trečias LAN.com, šito aš nelabai žinau, čia tas iš Brazilijos į Čilę. O atgal Airline Argentinas Airlines, Airlines Argentinas ir vėl Lufthansa. Tai bilietai done. Ir ką mes šiandien padarėm, ką mums pavyko su Renaldu šiandien išpešti, tai užsakyti automobilį. Taigi daug buvo paieškų ir galiausiai atsirinkom Nissan X-Trail'as, žinoma, ne 4 varomi, nes 4 varomi jau ten kosmosą kainuoja, tai X-Trail'as 2 varomi, bet manau bus visai neblogai džipukas, automatas, metai, čia net nežinau, kelintų metų. Ir tas toksai įdomus X-Trail GPS arba panašus. Ką reiškia arba panašus? Na, aš tikiuosi, modelis tas pats išliks, bet gal nebent kitas spalva bus. Tai šitas dalykas... Ir jo suma 2670 eurų, skamba nemažai, čia visam kelionės laikotarpiu, visom 83 dienom, bet šita suma iš tiesų nu viena pigiausia, žinokit, nes buvo pilna mašinų už va tokią sumą ir ten lengvos visokie pižiukai, ten skarbonkės, tai va čia radom tokį X-Trail'ą už 2,6, kas nu tikrai nebloga kaina, nes šiaip tokiam laikotarpiui gauti tokią nu, didesnio pravažumo mašiną, tai plus 1000 eurų mėnesį. Nu, maždaug. Radom džipą 4x4, viskas tvarkinga, ten 18 metų, ar ten 16, nu, neblogas džipukas, Toyota jie neklystų. Ir jau ten 1x4, 1400 eurų mėnesį. Tik į padauginį vos nei iš 3. Tai daug. Nu, čia bus taip. Tai tikiuosi irgi nepaves. Įdomiai tai, kad mes per Booking Car radome pigiau negu iš pačios bendrovės. Bendrovė yra Kedi. Tai pavyzdžiui, jeigu nuėjus tiesiogiai į Kedi, tai šita mašina yra brangesnė. Na, matomai, kai jie turi daugiau tų visokių kontraktų su kitais nuomos websiteis, tai jie gauna geresnę kainą, matomai. Ir dabar, kas liko, tai draudimas sveikatos. Tai Hey Mondo draudimas, aš pasiskaičiavau, kad jeigu įman ne tą truputį padidintos rizikos, tai yra kalnai iki 5 km. Žinoma, mano bus gal ten 2-3 ugnikalniai virš 5 km, tai gal dėl tų ugnikalnių išsimsiu trumpą kelių dienų, tarpsme, tiek, kiek užtruksiu draudimėlį, bet šiaip visai kelionė iki 5 tenais kilometrų aukščio haikinimas, kopimas, ten elektronikos apdraudimai, sveikatos, COVID-o, draudžiamoji suma, sveikatos 10 milijonų eurų, tai metam kaina visgi yra tik tais 217 eurų, kas yra žiauriai gerai. Tik dabar yra klausimas, ar Čilė pripažins šitą draudimą, nes jisai buvo kažkur teigiama Čilės website, kad COVID draudimas turi būti iš to pačios šalies, o Hey Mondo yra tarptautinis draudimas, tai davėm užklausą, nusintėm klausimą, ar tiks, netiks, tai jeigu tinka, iš karto perku 217 eurų ir metus laiko nuo vasario 16 iki 22 metų vasario 16, viskas good su draudimu. Ir tada COVID testas. Kadangi čia bus antradienis, kada išskrendu, tai blemačkai arba reikės darytis testą pirmadienį arba sekmadienį, bet nežinau kaip dėl sekmadienio.
Tai va šitie dar dalykai, bet šitą jau rytoj įsiaiškinsiu. Ir viskas, atrodo ir viskas. Tai va, šiandien žinau, kad šaiką neturiu ką daugiau pridurti. Kol kas naujienos geros, niekas. Viskas užbukinta, pinigai suvaikščiojo, popieriai yra. Tai reikia laikyti kumščius, kad niekas nepasikeis, niekas nieko neatšauks. Ir dėliojamės paskutinius štrichus. Ir tikiuosi už 2 savaičių aš jums jau galėsiu dovanoti Čilės ir Pietų Amerikos saulę. Tai toks trumpas anonsas. Ačiū, kad buvot, ačiū labai už jūsų laiką ir ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Iki rytojaus, bičiuliai. Čiau.